Lietuvoje siekiama suorganizuoti ATP Challenger serijos teniso turnyrą, kurio prizinį fondą sudaro 106 tūkstančiai eurų. Tai būtų didžiausias turnyras Baltijos šalyse. Net skandinavai turi tik vieną tokį turnyrą. Į tokio rango varžybą suvažiuotų daugelis pirmo šimtuko žaidėjų. Taip pat ir du geriausi Lietuvos tenisininkai – Ričardas Berankis ir Laurynas Grigelis. Tačiau kol kas oficiali paraiška nėra pateikta. Šitų planų stadija yra tokia, kad ieškoma tinkamą savaitę kitų metų kalendoriuje. Bandoma kalbėti su ATP organizacija dėl galimybės įtraukti į kalendorių. Tai ir aišku, lygiai grečiai yra ieškomas potencialus rimtas remėjas, kuris galėtų bent 5 metams įpareigoti, skirti, sakykime, mažiausiai iki 70% finansavimo šitam turnyrui. 5 metų rėmimas ir 70% finansavimo garantija. Sumoje gaunasi 2,5 milijono litų. Tai kol kas pagrindinė dilema, nes kitas sąlygas surengti tokio rango varžybas Lietuva atitinka. Planuojama, kad turnyras Lietuvoje vyktų rugsėjo pabaigoje arba spalio pradžioje. Kol kas negaliu pasakyti 100%, kad tikrai toks turnyras kitais metais įvyks, bet kad sakykime, planuojamas jis ganėtinai rimtai, tai taip. Tiesa, teniso sąjungos atstovai tokio turnyro rengimą be valdžios pagalbos sunkiai įsivaizduoja. Didžiausiame Challenger serijos turnyre nugalėtojui atitenka 125 ATP reitingo taškai. Varžybos vadintųsi Vilnius Open arba Lithuania Open.